Taip, nu bet aš norėjau ne apie tai papasakoti. Tai aš imu tą bulvę. Taip. Bulvės taigi nepaliksi, nesvarbu, kad gyvatė. A gyvatė atsopti už kito galo bulvės, mes įjemu į taip, į taip, į atgal į gyvatę nepaleidžia. Į gyvatę nepaleidžia. Tai aš biškį sugudravau. Paimau kitą bulvę, gyvatį parodžiau, a gyvatė tuo metu, pamp, tą bulvę ir prarijo. Žinot, kaip sliekas, tak, gyvatė, tokia bulvė, šitą, jį pajudėti negali. Nu, va, tada aš sakau, dabar tau aš atkeršysiu. Duosiu tau gražos už tai, kad tu įkandai. Tai jūs ją įkandot atgal. Ta aš ją įkandom, tai iš karto Česlovo nuodūnų mirė. Aš ją po to daugžiau, a po to... Su kastuvu reikėjo per tą vietą, kur bulvę pradėjo. Gaila, žinokit, mes po to ją parsinešėm namo visi, pasipjaustėm ir su šviežiom bulvėm suvalgėm tą gyvatę.